Biomax – patikimi, efektyvūs bei ekologiškai saugūs biologiniai nuotekų valymo įrenginiai. Kovos už trokštamas senienas. Parduota Dareloj. Ir netikėčiausi radiniai. Tai bočia kamaliai. Jos naudoja chirurgai. Sandėlių karai. Savaitgaliais. 16 valandą per TV6. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Nesakinės lošimas gali sukelti priklausomybę. Aftot neleidžia džiaugtis daugybę poterių. Atsiradusi žaizdelė burnoje sukelia nemalonų deginantį pojūtį. Anaftin padeda malšinti skausmą ir diskomforto pojūtį, nes sukuria apsauginę plėvelę, kurioje yra alavijų ir hialurono rūgšties. Tai skatina gijimą. Taigi galite būti atviri naujam gyvenimo skoniui. Anaftin gelis, purškalas, skystis burnai skalauti. Turime namus. Pasirinkome būsto paskolą ir itin gerą patirtį banke Big Bank. Būna... Ačiū. Ir būna ačiū. Perkant su ačiū kortele už kiekvieną išleistą 30 eurų, grikių kruopos galinta, o už vieną centą. Maksima tai, ko reikia. Mažas rūpestėlis. Mažas poilsiukas. Mažas sutapimas. Maži dalykai džiugina, kaip ir mažos sveikos kainos. Dabar Eurovaistinėje receptiniai dermatologiniai vaistai 20% pigiau. Eurovaistinė, jauskitės gerai, sutaupę ir vaistinėse, ir internete. Atraskite naujovę, padedančią atkurti odos tangrumą. Bioderm Blue Peptides Uplift SPF 30. Formulė su Life Plankton ir kolageno peptidų frakcijomis. Stangrinamasis efektas jau po 4 valandų. Oda atgauna sveiką švytėjimą ir yra apsaugota nuo ultravioletinių spindulių. Bioderm. Balandžio 12-13 dienomis prekybos centre CUP Tsunamis. Nuolaidos net iki 50%. Daugiau CUP.lt. Regos ir klausos centras Optikos pasaulis. Matau, girdžiu, gyvenu. Širdelės formos Estrela traškus užkančiai. Sukurti tik tikriesiems jausmams atskleisti. Na gerai, nepataikėm. Kaip norėsit, taip ir valgysit. Traškių intensyvaus skonio Estrela užkandžių ieškokite parduotuvėse. Estrela, drauge traškiau. Tėti, kaip čia išeina? Tu restorano šefas, o vakarieniai neturim nieko skanaus. Kai kas pamiršo naiti parduotuvę. Palaukit, palaukit, negali būti. Graikiai? Graikiai. Pristatau jums ypatingą vakarienę. Grikiai Sun Dišef. Grikiai Saupriniu. Marvelis. O desertui grikiai a la krokombuš. Čia tikrai grikiai. Taip, patys skaniausi. Yra ir dar geresnių būdų sutaupyti. Pirkdami bet kurį Samsung Galaxy S24 serijos telefoną, mokėkite iki 400 eurų mažiau. Tele2, ką mokėti daugiau? Ir tiems, kurie alų geria iš krištolo, Vilkmergės nealkoholinis lageras. Visiems ir visokiems. Smalsu, kodėl milijonai žmonių naudoja Vinted? Visi turime šiek tiek per daug daiktų. Nelabai reikalingų. Ar nebimylimų? Vinted savo drabužius ir aksesuarus gali parduoti didžiuliai tarptautiniai bendruomeniai. Tiesiog nufotografuok, įkelk ir parduok be jokių mokesčių. Nenešioji, parduok. Parsisiųsk Vinted. Aibė. Supras tave iš pusės žodžio. Pilvo pūtimas sukelia tau nepatogumų? Pabandyk Espumizan Easy. Jo sudėtyje esantis simetikonas mažina nemalonius pilvo pūtimo ir kitus su dujų susikaupimus susijusius simptomus. Tu ir vėl jautiesi gerai, bet kur ir bet kada. Espumizan Easy padeda sumažinti pilvo pūtimą. Kai tėveliai turi idėjų, aš padedu jas įgyvendinti. O mums padeda bankas Big Bank. 6,7% palūkanos paskoloms vartojimui. Big Bank. Na, pažiūrėkime, kokie laimingų kainų kamuliukai iškris šią savaitę. Šią savaitę švieži baltagužiai kopūstai euras 19.
Kiaulienos nugarinė be kaulo 3,79. O perkant butelį saulėgražų aliejaus Natura, antras nemokamai. Maksima, tai ko reikia. Mažas siurprizas. Maži dalykai džiugina. Kaip ir mažos sveikos kainos. Šį mėnesį lojaliems klientams maisto papildams sąnariams ir magniui 30, o veido priežiūros priemonėms 25% nuolaida. Eurovaistinė. Jauskitės gerai. Sutaupę. Ir vaistinėse, ir internete. Dalyviai, vienas kitam mes iššūkį. Kuriam teks sukonstruoti tiltą, o kuriam pašiūrę. Naujas realybės šou Vienas. Įgūdžių išbandymas. Šeštadienį, sekmadienį. 20 valandą per TV6. Penki išgyvenimo įgūdžių ekspertai stengsis įrodyti, kad žmogaus gebėjimai yra viskas, ko reikia išlikimui. Realybės šou. Atgal į gamtą. Šeštadienį, sekmadienis. 19 valandą per TV6. Kartos keičiasi, ryšys išlieka, visiems viena Agotos duona. Olimpinis plaukimas svarbiausiame sporto renginyje. Oficialūs olimpinių žaidynių transliuotojai TV3, TV6 bei naujienų portalas TV3.lt.